Jeigu atvirai, tai aš tikriausiai nesupratau iki galo, kur aš važiuoju. Todėl atvažiavus, man buvo lengvas šokas. Bet turbūt tokio šoko ir reikia, kad atsivertų širdis ir galėtum pasinerti į visą veiklą pilnai. Todėl po šitos savaitės galiu drąsiai pasakyti, moteris, jeigu turit galimybę ir netgi jeigu jūs tokios neturit, vis tiek pasistengit čia atvažiuoti, nes mano atveju, ko gero, tai pati geriausia investicija į save, kurią aš buvau padarius per visą savo gyvenimą. Taip, čia nebuvo lengva, buvo labai daug emocijų, buvo daug ašarų, daug juoko, daug džiaugsmo, daug liūdėsio, visko buvo daug, daug, daug. Tačiau tai, ko gero, unikali vieta, kur tavęs nelaužant, iš tavęs pabandys iš naujo padaryti moterį. Todėl galvoju, jog kiekviena moteris, nors vieną kartą gyvenime, turėtų sau leisti atvažiuoti į tokią stovyklą.